Vilniuje oficialiai paskelbta apie vakarinio aplinkelio trečiojo etapo statybos darbų pradžią. Kelių tiesimo ir tiltų statybos bendrovė Kauno tiltai kartu su partneriais pažadėjo dirbti taip, kad automobiliai naujo aplinkeliu jau važiuotų 2016-aisiais. Paskutinėme etape bus nutiestas 5 km ir 400 m ilgio kelias nuo Viršuliškių iki magistralinio kelio A2 Vilnius-Panevėžys, pastatyti 6 viadukai, vienas pėsčiųjų tiltas. Vyriausybėje su ministru pirmininku Algirdu Butkevičiumi susitikęs darbo partijos vadovas Valentinas Mazuronis sako nežinas, ar Vytautas Vigelis liks kultūros viceministru. Premjeras anksčiau paskelbė, kad jei Vigelis nebus atleistas per savaitę, grėsmė netekti pareigų kils pačiam kultūros ministrui. Mazuronis sakė, kad su premjeru sutarta ieškoti sutarimų. Rusijos karinio jūrų laivyno dienos iškilmėse Piliavoje, Kaliningrado srityje, kuriuose dalyvavo ir Rusijos prezidentas Vladimiras Putinas, jūreiviams nepavyko paleisti raketos. Vaizdo įraše užfiksuota ir Putino reakcija. Sekmadienį vykusiame parade taip pat buvo galima išvysti 8 naikintuvus bombonežius Su-34 ir naikintuvus MiG-31. Jiems skrendant virš Baltijos jūros nebuvo pakelti NATO naikintuvai, kurie bazuojasi Lietuvos Zoknių karinėje bazėje. Antradienį dangumi keliaudami debesis daug kur prakiurs, pūs pietų pietryčių krypties vėjas. Pirmoje paros pusėje vyraus 16-17 laipsnių temperatūra. Dieną debesuotumas sumažės, oras šils iki 21-22 laipsnių.